Mano gyvenime dažnai būna, kad atsidaro kažkokios durys, aš per jas įeinu ir tada galvoju, o ką toliau reikia daryti. Aš niekada neturiu labai, aš turiu visą planą, bet dažnai pagrindiniai esminiai dalykai vyksta lyg ir atsitiktinai, nors užkoduotai matyti. Mano spektaklį Lošėjus Gogolio matė operos produceris Adam Polak, kurisai turėjo didelį vasaros festivalį Toskano Italijoje, kuriame iš tikrųjų savo karjeras pradėjo absoliučiai visi britų žymiausi operos režisieriai. Pradedant Graham Wickle, Richard Jones, Nigel Lowry ir visi. Ir jisai matė mano spektaklius, nužiūrėjo ir buvo jo 20 festivalio jubiliejinė vasara. Jisai ieškojo režisierės, kuri būtų galbūt na, kitokia negu visi kiti, nes pirmą kartą jisai galvojo apie režisierę moterį per 20 metų. Ir čia visiškai neatsitiktinai, nes mano spektaklius atėjo ir pamatė, ko gero, žymiausia to meto brito scenografė ir kostiumų dailininkė Marija Bjonson, sukūrusi Phantom of the Opera, dekoracijas ir kostiumus, didelius muziklus, dideles operas. Ir jinai po spektaklio manęs laukia. Ir kai aš išėjau, prie manęs priejo, sako, aš esu scenografė ir man atrodo, kad jums labai patinka scenografai. Norėčiau susitikti. Aš neturėjau supratimo, nei kas yra Marija Bjonson, nei ką jinai padariusi, stovi rimta moteris garbanotais plaukais, nori susitikti. Ir po kelių savaičių aš susitikau su ją, tuomet aš jau sužinojau, kas jinai tokia. Aš iš tikrųjų jaučiausi keistai, nes jinai yra scenografė legenda. Ir tuomet jinai pasakė, kad kada nors aš norėčiau su tavim dirbti. Ir aš negalėjau patikėti, kad tas kada nors bus iš kelių mėnesių, nes tas produceris operų jau buvo su ją aptaręs, kad jisai kvies mane režisuoti, o jinai bus scenografija. Reiškia, aš sėdžiu pas jį, jisai sako, aš noriu, kad tu režisuotum Don Juaną. Supranti, dramos teatre tu nepradi režisuoti nuo Hamleto. Nežinau kodėl, bet tu nepradi nuo Hamleto. Tu kažką kitą darai ir tu iki Hamleto priaugi. Tai operos teatre pradėti nuo Don Juano irgi nėra, nu, taip žinai, nu, nepaprastas kelias, jo. Ir aš sakau, bet aš niekada nebuvau operos repeticijoje, aš nežinau, kaip tai atrodo, tai vargiai ar galėčiau režisuoti operą. Jis sako, tai aš nueisiu, padarysiu arbatos ir grįšiu, tu pagalvok. Ir jisai išeina daryti tos arbatos ir aš suprantu, kad aš turiu 4 minutes. Nu, 3. Ir tada aš jam turiu kažką pasakyti. Ir kai jisai grįžo, aš jam sakau, yes. Gintas Kėvišas, jisai sakė, daryk, ką nori, Vilniaus festivaliai Trakai. Aš pasirinkau Verdi, pasirinkau Kaukių balių ir mes tuomet turėjome didelį triumfą Trakuose. Trakų pilį. Viską reikėjo įvesti naują. Pradedant monitoriai solistam. Nes opera buvo tokia, stovi solistas, žiūri tiesiai dirigentą. Niekur kitur nežiūri. Man buvo labai svarbu, kad scenoje vyktų veiksmas, tos kinematografiškas ir aktyvus, kad žiūrovas nematytų, kada dainininkas žiūri į dirigentą. Reiškia, visam pasaulyje yra monitoriai šonuose visur, kur solistas gali bet kur galvą sukioti, bet kaip dainuoti, bet visada mato dirigentą, jeigu reikia. Ateina Kaukio balio scena, sėdėm, pirmą kartą kostiumai turi pasirodyti. Choras neišeina. Nu, du kažkokie žmonės išėjo, daugiau neišeina. Nu, Gintaras stoja, nes jie negali dainuoti, jų nėra scenoje. Aš tada šaukiu, choras į sceną, choras į sceną. Išlenda. Dar vienas choristas šiaip netaip ir sako, mūsų kostiumai per didelį, mes per duris netelpam. Aš sakau, Statkevičiau, kodėl kostiumai per didelį? Išlenda į sceną, jos sako, tai čia jūsų šūdinos duris per mažos. Tu manai, mes mažinam kostiumus? Ne. Mes
išverdėm duris, kad galėtų kostiumai tilpti. Mūsų pirmasis tikslas buvo padaryti operą kitokią, padaryti operą priimtiną bet kokiam, bet kokio išsilavinimo ir bet kokio skonio žmogui. Nes buvo labai svarbu, kad opera nebūtų elitinė arba, na, vien tik išrinktųjų kažkokių tai intelektualų šaka meno, o kad jinai būtų priimtina visiems. Pirmuosius bohemiečius, tai mes rinkome pagal personažus, kurie buvo, na, bohemoje. Pats pirmasis bohemietis buvo Edgaras Montvidas, dėl to, kad aš bohemą norėjau daryti su Montvidu jau porą metų prieš tai, kaip mes darėme. Bet Edgaras sakė, žinai, Rudolfas dar ne man, dar reikės laukti. Tai mes laukėm porą metų, kol Edgaras sakė, dabar jau galiu bandyti. Tai visada buvo aišku, kad Edgaras bus Rudolfas, bus pirmasis ir kol Edgaro nebus, tai bohemos nebus. Ir aišku, sekanti dilema buvo, kas bus Mimi. Aš girdėjau apie tokią visiškai laukinę, nerealią, energingą, išprotėjusią ir visiškai nevaldomą solistę Asmik Grigorian. Jis buvo labai jauna dar. Ir aš labai smarkiai galvojau, nes Asmik buvo puiki Mimi, jeigu taip galvotum. Tačiau aš galvojau apie Asmik, aš ją žiūrėjau ir man atrodė, kad jos gyvenimo kelionė yra labai sunki. Nes jos tėvai yra didieji, super legendiniai solistai. Ir labai sunku vaikui būti, sekti savo tėvų pėdomis. Ir aš pagalvojau, kad jeigu Asmik bus Mimi, tai tuomet visas emocinis krūvis va ten ir užgrius. Ir nebus galimybės nam būti, daryti tikrą darbą, o ne bandyti pateisinti viltis. Ir aš pasiūliau Asmik Miuzetės vaidmenį. Nes jisai buvo charakterinis, jis buvo tamsus, jis buvo mažesnis negu Mimi, tačiau nepaprastai svarbus, bet jis buvo aktorinis. Mūsų idėja jau tada susiformavo, apie ką mes esame, tai mūsų tikslas buvo dvigubas – sukurti Lietuvoje namus operos solistui, kad jis galėtų grįžti vienam pasirodymui. Jeigu žmogui, kuris turi tarptautinę karjerą, tu pasakysi, atvažiuok etatui 3 metam, tu matysi tik tai jo pakaušio plaukus. Jeigu tu jam pasakysi, tu atvažiuok namo, nes štai čianais mes labai norime, kad tu parodytum visą savo patirtį, kad tu būtum šito gyvenimo dalim, jie grįžta visi. O kitas labai svarbus dalykas buvo sukurti tokią sistemą, tokias galimybės, kad tu įgalintum žmonės turėti tą multipleksinį tokį paketą, kad jis gali būti ir šokėjas, ir aktorius, ir supersolistas, ir laisvas žmogus, ir visos, kad jie galėtų konkuruoti geriausiose pasaulio scenose. Vat jeigu nori, kad aš kažką tikrai padaryčiau, tai būtinai reikia pasakyti, kad negalima, ar kad aš to negaliu daryti, ar kad taisyklės yra tokios, kad negalima to daryti. Nes žinau, kad jeigu yra žodis, kuris prasideda su N, aš turiu padaryti. Aš numirsiu, bet aš turiu padaryti. Nu, man būtina tuomet yra tai padaryti. Aš ir režisierė dėl to tapau, kad man visi sakė, kad negalima. O aš noriu, kad mes ateitume į pasaulį, kur aš nebūčiau išimtis. Kur tai būtų nesvarbu, tu esi moteris, vyras, na, kad mes galvojame apie turinį, apie teatrą, apie tai, ką mes save investuojame. Kai viskas prasidėjo, aš niekada negalvojau, kad tai užsitęs tiek laiko. Aš galvojau, nu va čia dar vienas pastatymas, o
čia nu, gerai, nu, jauti gerai, dar vienas pastatymas. Ir iš tikrųjų, tai, kad mes patapome Vilnius The Opera tik tai po 6 sezonų veiklos, tai yra įrodymas ir to, kad tai nebuvo nuplanuota. Mes tai po 5 metų pamatėme, kad tai jau yra, nu, tai yra kolektyvas. Nusprendė, tai jau nėra atsitiktinumas. Tai jau yra tendencija. Ir kad mes turėjome tapti kitokie, nes mūsų solistai buvo tarptautiniuose operos, žinai, didelėse scenose ir jiegi negali programėlių užrašyti visų vaidmenų, kurie paruošti skliausteliai Bohemians. Tai buvo solistų instiguotas reikalas. Jie sakė, mes turim turėti pavadimą, nu kur mes turim užrašyti. Tai iš to tapo Vilnius City opera, net ne Vilnius miesto opera, nes turėjo būti tarptautinis. Ir tuomet, kai mes jau kūrėm Vilnius City opera, kai mes įsivardinom, aš tada savo buvo pasakius, 10 metų. Dabar jau 14. Tai yra didelio etapo galas. Ir nauja pradžia.